Ir va šį kartą tu turi susiimti. Susiimsiu, prisiekiu, tikrai, nu, nebebus kaip reitą kartą, pažadu. Čia Petras, vienišas kaimietis, netekęs savo mylimo kačiuko. Mūsų begalinių bėdų draugijos pagalbos herojai, Markas ir Viktoras, atvyko padėti šiam nelaimeliui. Liūdžiu, vyrai, dieve, liūdžiu tą kačiuką, šitai mylėjau, čia būdavo, glausydavo, murkdavo, miau, miau, sakydavo ir nebėra. Suprantu, jūsų skausmą, Petrai, aš irgi su ne vieną praradimą gyvenime pajautęs. Vakar, pavyzdžiui, nuo namų raktus pamečiau. Sakai, susimsiu. Sakiau, atsiprašau. O koks vardas buvo? Čia dabar taip pričiau pat lygą vietą. Nepasakysiu. Nu, kam tu klausinėjai, nesąmonį pasižiūrėk, koks tas kačiukas mielas buvo. Šliūrė gal kaip sakyt. Ne, čia kaiminėlė vardas, dieve, ką aš čia dabar. Jau Shutterstock'as gal? Ne, Shutterstock'as tikrai. Nežinau, žinokit, susijaudinom miškiai. Išties skaudu matyti, kai Petras išgyvena savo netektį. Tai kiek metų kačiukai buvo maždaug? Ar tai 3, ar tai 13, dabar nepasakysiu, tų kačių metų nelabai suprantu. Nu jo, ten paini sistema yra tas skaičių, suprantu. Pienuką jaučiu lagdavo. Lagdavo, dieve, kaip lagdavo pienuką. Rytais ateidavo, pasitrindavo, taip, o kaip kitaip, kačiukai, dieve, tokia mėlumas sutverimai. Viskas gali būti. Nepuls. Viskas bus. Nerasi. Nepaėgsiu. Viskas bus. Atsiras tas kačiukas. Neatsiras, aš žinau, neatsiras. Ko tu be širdį stovi čia akmeniniu veidu? Nu, aš alergiškas katinams šiaip tai. O, visų gražumų pasirodė. Nu, jeigu tokia tavo nuomonė, jeigu taip jau neikinti tų kačiukų. Ką tu blogo padarė tas kačiukas? Nu, tokius atverimus gražus. Gerai, kada matėjai paskutinį kartą, pavyzdžiui? Kelintanis šiandien? Ketvirtanis. Nu, man rūs 2.17 kokiais gal. Taip, prieš 5 metus. Taip. Tai ką darom, vyrai, kaip tada tą kačiuką atrasim, sakykit man. Nauja kačiuką, ponas, nuikit, pasimkit. Žinokit, atšalusios pėdutės bus jau šito kačiuką, žinokit, tai kitą reikėtų. Arbatos gal kokios, vyrai, ne? Ne. Tokio, suprantu, tokio žavumo, melumo, tas kačiukas būdavo taip. Guliu vakarais įsirango čia murkė, šilta, gera, jeigu ligotas, tai jau jaučia, kur liga, jau ten irgi atsiguli. O, dieve, kaip faina buvo su to kačiuku. Gerai, supratau. Viso. Kas kamino? Šiaip Zir Kult sakė, kad jeigu nebus tokie reitingai, kaip prieš tai buvo, tai atsisakys mūsų, nebeturėsime remėjų. Nu, tai tikrai atsisako. Aš tai ne dėl remėjų iš to laido darau. Aš vis net nežinau, ką tą Šiaip Zir daro. Veža prekes iš Amerikos pigiau. Nu, tai ir šumoliai tegul vežas, ko žmonėm padėti norima tie remėjai, tai paskutiniai vietų. Nu, bet jeigu nebus remėjai, ir laidos nebus tada. Gerai, eisiu savo noriau tada, koks man skirtumas. Tu žinai, kiek savo nori gauna? Ką žinau, koks 800. Ne, savo norų nieko negauna. Ai, nu, tai tada. Nu, tai vat būtent, tai vat mums reikia sugalvoti, kaip sekančioje laido integruoti, Šiaip Zir Kult kažkokį būdų. Gerai, surasim tą būdą. To. Du namai, du kaimynai, vienas vaikas. BBD pagalbos vyrai šį kartą susidūrė su neįlinė situacija. Audrius augina 8-metį Joną. Robertas teigia, kad su Jono mama turėjo romaną, todėl mano, kad Jonas yra jo sūnus. Vyrai paprašė BBD pagalbos, kad šie suorganizuotų DNR testą. Na tai vyrai, prieš paskelbiant DNR rezultatus, gal turit kažkokių paskutinių žodžių? Aš turiu pasakyti. Aš noriu pasakyti, kol čia visi esam, kol čia visi žiūrim, Jonukas yra mano sūnų. Eik. Jisai, aš jį vaiką užauginau ir aš išmokau. Ką tu eiktų? Ką tu šlipčiu prieš Lietuvą, ką tu čia meluoji? Tu pažiūrėkite savo ūsiukai, su toj savo ūsiukai skalba, nu koks kaimietis, koks lūpas. Kaip tu kalbi, koks kaimietis, tu girdėjai, kaip tu šneki. Eik, tu pats kaip šneki. Tu girdėjai, kaip tu šneki, invalidą tu.
Tulo. Tu atrodo, kad kurčnebylį įsės ir neseniai kalbėti išmokai. Jonukai, užsidengusis pasakysiu. Tu lopas, alkoholikas, geria. Koks alkoholiks? Geria ir geria. Kiek išgeri, tu 8 laučių pusryčių. Ką tu, Jonukas, Jonuks tik mato, kaip tu nešioji tas bonkis pirmyn atgal, pačiam liepi vaikai. O tai gerai, žinos pats užaugti, kaip nešioji bonkis. Aš jį mokinu nuo mažumės. Tėtį pirštį burną įkišą, kai vėmė porį. Eik, tu tik tais nekalbėk, nesąmonių. Ką tu jį mokinai? Ką tu jį mokinai? Gėjaut. Mesgi, koks dar gėjus? Gėjus, girdėjau, aš tu ten mesgi, koins visokis. Eik, tu tai gerai, o tai ko aš negaliu mėgti koinių taigi? Aš ką, aš normalus žmogus, ką aš negaliu mėgti koinių, tu alkoholikė tu. Aš nesuprantu. Gerai, lažinamės. Jeigu čia mano sūnus, tu man atiduodi savo televizorių, gerai? Aš neturiu televizorių. Na gerai, tai batus visus savo, kad ne iš namų negalėtum išeiti. Aš ne bat gvėrim nenešiojus, aš vien stapkė maištų. Tai gerai, ką žinau, kad trūsikus tada, bet kažką tu turėjai. Na, žinok, reikės paplauti neblogai. Na gerai, žodžiu sutarsim. Gerai, davai, ištriusit. Gerai, rodom rezultatus. Gerai, tai matau, abiem tikrai rezultatai yra svarbus. Mano, jaučiu mano. O, tai nei vienas nesatėvus. Nesąmonė čia tie testai, čia tie testai. Nesąmonė tą testą parodykit man. Čia žinai, toj valdžioj, taip ir yra su mūsų valdžiu, žinai. Atnešk šiaip zykompą. Mūsų valdžiu taip ir būna, žinai. Tai aš galiu dar prispjaudyti, jeigu reikia tą testą. Nu, Jonukas, jis mano sūnus. Tu pažiūrėk, jisai. Nelys, tu prie tą vaiką. Mano veidą turi. Ką tu lendi prie tą vaiką. Na, o mūsų remėjai šiaip zyra, kurie šiandien turėjo tikram tėvui padovanoti naują Mac kompiuterį iš Amerikos. Bet dabar, kadangi taip galas, tai Jonai, tu rinkis, nori su Audrium gyventi, su Robertu ar naujo šipzį kompiuterio iš Amerikos. Kompiuterio. Tai sveikinam Joną su kompiuteriu. Gerai, jėjom, kaip vyrai. Eik, tu pats tu kainieti, tu nesakyk iš viso, apie ką tu kalbi, tu kainieti. Eik iš mano namų. Tu pats eik. Eik iš mano namų. Tu pats tu, čia mano namai durnelį tu. Nu tai ir kas? Eik, varyk. Ką darai? Nieko. Jono mamą parašiau Google, bet nieko nerandu. Tu pamiršai esmę vėl. Mums nėra svarbu padėti žmonėm. Mums yra svarbu reitingai remėjai. Gerai, bet tai tada kodėl žmonės mums skambina iš viso? Aš tai tikrai nežinau, bet skambina. BBD pagalbos vyrukai gavo dar vieną iškvietimą. Šį kartą vagystė. Buvo apiplėštas bejėgis vaikinas. Bandė pasipriešinti, deja nepavyko. Kas jie apiplėšė, nežinia. Kaip ir nežinia, kodėl aš dar kalbu šitoj laidoj, aš niekaip nesuprantu, kurios vis tiek niekas čia nežiūri, aš net nemokam. Dieve mano, kas nutiko tau? Šį manęs kuprinę šiandien pavogė. Kuprinę pavogė? Nu, dabar ką tik. Iš tavęs pavogė? Nu. Apiplėšė? Nu. Tai apiplėšė ir tu BBD pagalbai paskambinai? Nu, tai kam daug skambinti reikia? Policijai? Aš neturiu numerio. Vienas vienas du šiaip. Kuprinė pavogė, išprašau. Nu, gerai. O tai ką tu be tos kuprinės darysi, kaip tu gyveni? Tai aš nežinau, įves numeriuką man. Vienas skambink policijai, žinau, gal dar suras kaip nors, bet... Jo, labą dieną, žiūrėkit, iš manęs kuprinė pavogė. Tai reikia. Tai čia galit privažiuoti dabar, žinok, aš čia vienas esu, vas dėsia buvom. Ačiū už pagalbą. O mes esame iš vis padėję kam nors? Nemanau. Tai aš audį renkuosi. Gerai.